Trakų rajone netoli Strėvos kaimo lankytojus masina legendomis apipinta Strėvos įgriova. Termokarstinės kilmės dubens formos įduba spėjama čia atsirado prieš 18 tūkstančių metų, kai pro šalį slenkantys ledynai po žemės sluoksniu palaidojo ledo luito gabalą. Šis vėliau ištirpęs ir taip atsivėrusi 20 metrų gylio 1,5 hektaro ploto užimantis Strėvos įgriuvą. Vietiniai gyventojai Strėvos įgriuvai turi sugalvoję ir kitą pavadinimą – Zapadla Jama. Legendos pasakoja, kad kažkada šioje vietoje stovėjusi prakeikta karčiama, kuri vieną dieną ėmė ir staiga prasmego skradžiai žemę. Strėvos įgriuva laikoma paslaptinga vieta, mat vietiniai gyventojai sako dar ir dabar kartais girdintis iš jos klindančius keistus garsus. Tikima, kad čia ir toliau triukšmauja su visa karčiama prasmegę velniai. Nebijant iš čia prasmegusių nelabųjų gali nusileisti į patį įgriuvos dugną, o nenorintiems karstytis čia pat įrengtas 600 metrų ilgio pažintinis takas su specialiomis apžvalgos aikštelėmis leidžiančiomis atidžiau patyrinėti šią velnio duobės sese dar vadinamą Strėvos įgriuvą. Visai prie pat Strėvos įgriuvos telkšo Spindžiaus ir Drabužaičio ežerai, pritaikyti poilsiavimui.